turėjau priklausomybę viskam, išvis viskam. Gėriau, vartojau, lošiau, kur kažkur tik pasisukdavau, kur gali, tai būdavo negerai. Gyvenimo dugnas prieitas, narkotikai, reabilitacija net buvo, praleista reabilitacija 3 metai, o dabar jo 6 metai nevartoju. Viską pakeičiau, kas liečia gyvenimo būdą. Gyvenimo būdas tikrai turi didelės įtakos. Svorio koregavimas, sakysim, kūno masės indekso mažinimas, tai yra, sakysim, mitybos geri, sakysim, pokyčiai į gerą pusę, sveika mityba, tai yra, sakysim, fizinis aktyvumas. Aš visą laiką linkiu atkreipti dėmesį į savo organizmo poreikius ir būtent kreipti dėmesį į sveikatą. Neieškoti ligų, bet stiprinti savo natūralias apsauginės ir gyvybinės funkcijas. Praeitis kupina alkoholio, narkotikų ir azartinių lošimų tapo tik skaudžiu prisiminimu 42 Martynui, kuris prieš 6 metus pasuko kitų gyvenimo keliu. Buvau kenkėjas, ant žemės kenkėjas toksai, visur kenkėjas. Tėvai ten nervuojasi, močiutė, mylimiausia mano, ir tai gadinu nervus, ta prasme, tai policijos, tai teistumai, tai, žodžiu, suprantat, aplinkui nešiau vien tik tai, skausmą, blogybę. Ir tai, kaip buvo, sakau, tas pragaras tai viskame eina, o dabar viskas pasikeitė ir vidum, širdį pasikeitė, mąstysenoj visoje viskas pasikeitė, mityba, sportas, tai čia 50 daugiau procentų. Vyras pripažįsta, kad audringas gyvenimas pasendino jį anksčiau laiko, todėl dabar stengiasi atgauti sveikatą. Čia truputėlį norėčiau vis dėlto nuvilti šitą atveju. Mes negalime vis dėlto atitolinti savo senėjimo, o šita priežastis yra pagrindinė. Bet kai ką galima padaryti, tai vėlgi tą, ką mes irgi labai gerai žinom, tai yra aktyvus gyvenimo būdas, tai yra vėlgi vengimas, sakysim, žalingų įpročių, tai yra kūno masės indekso reguliavimas ir aktyvus lytinis gyvenimas, kiek tai įmanomas. Visa tai yra geri dalykai, kurie šiek tiek padeda viso to išvengti. Visa sveika gyvensena yra gerai, bet deja, kartais tiesiog tai nepadeda mums pabėgti su senatve susijusių dalykų. Bet čia šitoj vietoj tikrai galim medicina daug padėti. Ir kilus problemų su erekcija, prostata ar potencija, gydytojai dažnai rekomenduoja išbandyti augalinius preparatus. Rinkoje jie turi savo vietą ir kai sakysim, erekcijos sutrikimai yra psichologiniai dažnai, tai yra jų vieta truputėlį pagerinti kažką, sakysim, pasitikėjimą suteikti. Taip pat reikia labai žiūrėti į preparato sudėtį. Yra preparatų didinančių, pakeliančių testosterono lygį, yra mažinančių uždegimą, sakysim, prostatitą ir galinčių taip pakoreguoti erekcijos sutrikimus. Yra tiesiog preparatų, kurie pagerina kraujotaką varpos, taip kad savo vietą preparatai šitie tikrai turi. Iš daugybės pasirinkimų Martynas išskyrė šveicarišką produktą RED 3 kaip geriausią sprendimą savo prostatos ir potencijos problemoms. RED 3 todėl, kad iš tikrųjų, ką žinom tik Šveicariją dėl laikrodžių gamybos, bet nežinom iš tikrųjų, kad yra ir papildai iš tikrųjų. Yra lygiai tokie patys geri kaip ir laikrodžiai. RED 3 tai šveicariškas naujos kartos produktas, skirtas prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Tai maisto papildas vyrams, kurie rūpinasi savo vyriškumu ir sveikata. Produkto pagrindą sudaro 3 unikalios kliniškai patvirtintos medžiagos, kurių veiksmingumą sustiprina ir kiti žoliniai ekstraktai. Visos sudedamosios dalys, taikant ypatingą ir maksimaliai tikslę šveicarišką technologiją, sutalpintos vienoje kapsulėje. Kokiais požymiais vyras gali atpažinti, kad jo organizmui trūksta medžiagų ir reikėtų pradėti vartoti maisto papildus? Rytinės erekcijos nebuvimas, pastovusios nebuvimas iš tikrųjų gali būti jo problema, gali būti organinės kažkokios potencijos sutrikimo problema, dažnas šlapinimasis, skubotas šlapinimas, nepilno išsišlapinimo jausmas, labai susilpnėjusi šlapimo srovė, naktinis šlapinimasis.
jie tada neišsimiega. Jeigu dar, sakysim, ta srovės susilpnėjimas, tai gal tik prieš draugus čia nepatogu, kai tiesiog negali pasigirti, kad gerai gali pasišlapinti, tai, sakysim, naktinis šlapinimas jau pradeda nervuoti ir patį žmogų, nuovargį sukelia, ir partnerę dažnai pradeda jau nervuoti. Daugeliui vyrų po 40 metų kyla erekcijos ir potencijos problemų. Red 3 produkto sudėtyje esanti piruvinė pipirnė, dar vadinama maka, padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę vyrų būklę. Maka arba piruvinė pipirnė, lepidiumenė, tai irgi yra šaknis, beje, iš tų pačių ten kaip ropė ir brokolis, ir jų tik tai yra iš Pietų Amerikos. Jinai visai yra tinkama prie menopauzės, andropauzės. Taip pat jinai yra tinkama moterim, kurios yra labai dažnai reikia tam tikro tokio energijos pakilimo. Skirtumas yra tarp ženšenio ir makos panašus sibiečių ženšenio, bet skiriasi. Tiesiog irgi androgenų kilimas, bet kitoks. Tradicinė Pietų Amerikos medicina maką naudoja kaip medžiagą, keliančią organizmo tonus ir atsparumą, nedidinant kraujospūdžio, padedančią ištverti didelius fizinius krūvius ir įtampą, pagerinančią raumenų būklę, gerinančią libido. Martynas yra patenkintas rezultatais, kurios pasiekė naudodamas Red 3. Kaip sakoma, viskas normaliai dar veikia, tai sakau, aš kopiu į tą 50, dabar, viskas atrodo viskas normaliai. Vyro santykiai su partnerė tapo šiltesni ir intimesni. Ir tą pačią moterį pradedi žiūrėti ne tai, kad į kažkokią kaip porno žvaigždė, jo, ta prasme, kad ten su ją, bet tu, į ją žiūri kaip į žmogų, tu matai tos visas vertybės, tą grožį visai kitokį matai, negu kaip seniau, kad ten, žinot, ten tas, čia, užpakalis, tas, ir čia buvo, į ką akis krenta, o dabar krenta į kitą visai. Tave traukia, ta prasme, jos tas vidus daugiau, tas vidus ir iš to vidaus išeina ir tas grožis tada. Red 3 su afrikinės slyvos žievė ir linų sėklomis gali būti naudingas ne tik esant erekcijos sutrikimams, bet ir sprendžiant prostatos padidėjimo problemą, kuri yra labai aktuali vyrams. Ši prostata pradeda vešėti gana anksti, sakysim, jeigu mes žiūrėsime mikroskopiškai, tai galima tų jau ląstelių surasti ir 30-mečių. Prostatos hiperplazija tai yra gerybinis prostatos audinio padidėjimas. Pagrindinė teorija, dėl ko tai vyksta, tai kad su amžiumi keičiasi vyro hormoninė sistema. Testosteronas virsta daugiau dihidrotestosteronų, tam tikrų derivatų, ir dėl to pradeda augti prostatos ląstelės, jos auga, veša ir nenumiršta natūralia mirtimi. Kadangi jos didėja ir auga, jos tiesiog pradeda trukdyti šlapintis. Ir iš čia kyla eilė šlapinimo susitrikimų. Martynas jaučiasi gerai, kad laiku pradėjo rūpinti savo sveikata ir atsakė į klausimą, kodėl tai taip svarbu. Kad gyventų visapusišką gyvenimą, gerą, iš tikrųjų, sveikata yra viskas. Bet tuo pačiu tas vyriškumas man dabar jisai yra tame, kad toks atsakomybės tas prisėmimas. Pavyzdžiui, žmona ten už žmoną, jo už draugę, už santykius atsakingas, toks vyriškas dalykas man būtų. Tas atsakomybės toks nešimas. Šveicariškas maisto papildas Red 3 sukurtas specialiai vyrams, kurie nori palaikyti aukštą gyvenimo kokybę ir stiprinti santykius su savo partnerėmis.